Taigi sveikinamės iš Vlada LT moterų bėgimo treniruotės. Ir matome, štai pirmūnės bėga pakankamai neblogai. Ir čia mūsų šiandien yra, nu vat galiu parodyti, kiek yra šiandien. Va, nemažai bėga. Kai kurios stato kojas neypatingai gerai, bet tai yra tik tai antroji treniruotė ir visas moteris kviečiu, kiekvieną pirmadienį sukame čia, 6:30 vakare, va žiūrėkit, kaip jos gražiai bėga, ateiti į nemokamas treniruotes ir pamatyti galbūt savo pagrindinės klaidas, galima sakyti. Vyrukai jau šiandien va nori prie mūsų jungtis, bet sako, nepavys mums. Tai kas yra svarbiausia prieš ateinant į treniruotę? Šilti. O nusiteikti, va, rasti jėgų. Be abejo, irgi. Tas takoja. Gerai. Ar... Taip, svarbiausia yra tinkama apranga, šypsena ir nuotaika. Ir oi, aš pabėgsiu, tai parodysiu. Aš galiu va truputį prasisaudyti, taip kad visas iš tikrųjų matysis. Va, kiek yra bėgančių. Sukame, labai gerai. Ne visos sutiko šiandien eiti. Visos nori bėgti. Va. Taip kad, moteris, jeigu norite sportuoti, tai aš manau, kad pats laikas pradėti. Taip? Mes galim. Aišku, kad galim. Labai sunku, žinokite, laikyti, bėgti telefoną ir laikyti rankas. Taip kad baigiame ir einame į lauką.